Europos aktorių, Aistė Diržiūtė. Labas rytas dar kartelį, Aistė. Labas rytas. Kodėl tu juokiesi? Ar net tiesą pasakiau? Tikrai tiesą. Ir man tokia didelė garbė vestų su vienu talentingiausių vedėjų Lietuvoje ir Europoje, tai tikrai. Nes štai, Giuseppe Bertoliučio vardo premija Romoje apdovanotos geriausios jaunosios kartos Europos režisierės ir aktorės, ir tai lietuvės režisierė Kamilė Gumbontaitė ir aktorė tu. Tai Na, stiprus įvertinimas yra. Nu, smagus įvertinimas. Toksai labai netikėtas, nes, kaip ir sakiau, kažkaip apdovanojimai skiriami būna paprastai už kažką konkretaus, už vaidmenį ar už kelis vaidmenis. Įpratėmės, taip matyti. Už gyvenimo nuopelnus ir tai buvo, kai aš sulaukau skambučio iš Lietuvos atašė Italijos, buvo taip, už ką, kodėl čia? Ir trumpas paaiškinimas? Trumpas paaiškinimas toks, kad tiesiog už visą veiklą, už kiekvienos dienos indėlį, ten už vaidmenius, už socialinę veiklą ir taip toliau. Galvoju, wow, tai yra įdomu, nes tiesiog buvo pasirinktas fokuso šalis Lietuva ir jie pasirinko vat, mane ir Kamilę. Tai kas yra labai malonu. Labai džiugu ir Facebook'e jūs uždavinėjate klausimus, Aistei. Na ir toks turbūt tradicinis, aš jį turiu užduoti, gal pačiai jis jau darosi toksai galbūt įkyrus, bet vis dėlto, kas paskatino pasirinkti štai pone Lolita teirauja sektorystę ir jeigu ne aktorė, kas tai būtų? Linkėjimai Lolita, jeigu nebūčiau aktorė, tai tikrai dirbčiau visomis pastatymus. Tangomis, kad būčiau labo ryto vedėja. Bet o šalia to, tai pirmiausia, turbūt atsakysiu antrą klausimo dalį, kad kažkaip pagalvojau, kad taip šiuo metu aš dar turiu ir tinklalaidę LRT klasikoje, tai tiek visus kviečiu klausytis. Tai man ta veikla yra labai įdomi, man iš vis veikla su balsu yra labai įdomi ir aš vis ten judu daugiau ir daugiau. Bet kažkaip turbūt dabar turėčiau perduoti linkėjimus savo visom dainavimo dėstytojom, kurias įskaudinau šiek tiek ar nuvyliau, kai vis dėlto stojau ne į dainavimą, o į aktorystą. Ir čia jau ypatingai linkėjimai Eglė Juozapaitėnė, nes aš metus studijavau kolegijoje muziklą ir jau po tų metų aš kaip pasakiau, kad stosiu vis dėlto vėl į aktorystą, tai buvo taip labai liūdna. Ir tai turbūt galbūt būtų susiklostęs likimas ir galbūt dainuočiau dabar ten kažkur operoje ar kitur. Nesakau, kad nedainuoju, bet vis dėlto aktorystė nugalėjo, o nugalėjo kodėl? Todėl, kad aš kažkaip nuo pat vaikystės labai ieškojau, kur galėčiau save pilnai realizuoti iš esmės. Ten Ir, žinai, aš jau muzikos mokyklą, ten mokiausi pianinu, mokiausi džiazą, tai ten buvo krūva veiklų, fotografija, politika, žurnalistikos bandymai, mokyklos laikraštai, taip toliau, ir aš niekur nerasdavau savęs. Ir aš įstojau į Tallat Kelpšos konservatoriją, į džiazo pianiną ir po 2 dienų grįžau, nes supratau, kad tai nėra mano. Ir tada nuėjau į tą Vilkaviškio studiją pas mylimą mokytoją Neringą Klišienę ir jinai buvo pirmas žmogus, man pirmūniai, kurie pasakė, tu pasėdėk ir pažiūrėk, kaip reikia elgtis. Ir mokytis. Ir tai buvo toks geras iššūkis ir paskui tas jausmas, kurį aš patyriau vaidinant ir kuriant vaidmenį tą pilnatvę, mane iki šiol jį lydi, žavi, stebina ir turtina. Ir man tai yra stipriausias poveikis, kuriuo tu gali pasiekti kitus žmonės ir kažkokias nešti idėjas taip toliau. Bet man užstrigo tavo mintis viename interviu, kad aktorystė tai tiesiog profesija, tai nėra gyvenimo būdas. Taip, taip. Ir nežinai, kaip kas pasisuks. Taip, ir mano nuomonė galbūt dėl to, kad aš studijavau pas Vytautą ir Veltą Anužius ir aš gavau tokią gerą, stiprią mokyklą ir mus visus mokė, kaip stovėti abiem kojomis ant žemės, tai aš iki šiol nešu tau, gal dėl to, kad aš esu iš Vilkaviškio, esu pakankamai ant žemės stovinti. Man atrodo, kad aktorystė yra profesija, kaip ir sakiau, ir maišyti tai su gyvenimo būdu yra kažkoks pervertinimas profesijos ir neįvertinimas savęs. Man atrodo, yra taip svarbu dėl sveikatos, dėl bendro gyvenimo gerovės atskirti, kas tai yra. Ir kai kalbama, kad negali išeiti iš vaidmens, ar ne ten susitapatina ir taip toliau, mano kuklia nuomonė, ir aš galiu klysti, bet yra mano nuomonė, tai yra profesijos nežinojimas. Nes kai tu žinai profesiją, kai tu supranti, kaip tu kuri vaidmenį, kaip tu dirbi, tai tu
po darbo, po filmavimų, po spektaklio, taip toliau, ten gerai, gal valanda, dar kažkas, kol nusivalai grim ar taip toliau, bet paskui tu esi ta pati Aistė, kuri buvo iki to vaidmens ir viskas, ir kažkoks suromantizavimas, sudievinimas, man atrodo, jau ypač šiomis dienomis yra tokia liekana. Ir aš tau pasakau irgi tą pavyzdį, kur kai mano kurso vadovai sakydavo, kad ateina, jeigu aktorius ateina į troleibusą ir sako, laba diena, man gal galima tą bilietėlį su pastatytų balsu, tai jis tiesiog neturi kur tos profesijos parodyti, kaip turi ir viskas. Taip, va. Reikia į tą spektaklį turbūt nerti visiems taip. Kartu troleibuse. Bet vėlgi, po studijų, bakalaurų studijos, galimybė išvažiuoti New Yorką nepasinaudoji. Dėl to, kad pasakysiu dėl ko. Dėl to, kad pirma, man pritrūko pinigų, nes tai yra tikrai brangios studijos, aš įstojau į Actors Studio, vieną geriausių pasaulio magistrų ir taip toliau New York'e, o kita priežastis, kai aš taip realiai atsisėdau paprastai ir pagalvojau, bet aš jau viską išmokau čia, man reikia eiti tiesiog ir dirbti ir toliau tobulėti. Ir tai buvo tiesa, tada iš karto atėjo vaidmuo, anglakalbis ir pasirašiau su agentūra ir gyvenimas užsisuko dar kitaip. Užsisuko taip kitaip, išvažiavai į Didžiąją Britaniją. Nu kaip daug lietuvių išvažiavo. Viena garsiausių aktorių agentūrų, 3 metai, kodėl taip. Neužsikabinai, kas ten netiko, nepatiko? Tai aš užsikabinau. Viskas buvo gerai, aš gavau ir vyrai juodais drabužiais ir kitų vaidmenų, viskas buvo labai gerai ta prasme, bet kita vertus, žinoma, aš dirbau krūvą kitų darbų, ten nuo popkornų iki vatos vyniojimo, žinau, kaip užkurti variklius, pripūsti pripučiamas pilis, prižiūrėti vaikus, jeigu reikia, galiu pravesti. Variklius automobiliui? Nu tas, kur generatorių ir bet esmė tokia, kad ten buvo tokio vienišumo ir sunkumo miestas. Ir aš supratau, kad ir aš juokavau, kad Londonas minta jaunų žmonių krauju, kad jis išsėmė visą jų energiją. Ir kai tu būni, tai tu galvoji, kad aš spėsiu ir būsiu kartu su tuo miestu, bet ne, tu tik visą laiką bandysi jį pasivyti. Ir tai kaip... Ir aš supratau, kad aš galiu bandyti vytis, bet man daug geriau yra būti, kur man yra ramu, saugu ir gera. Ir patirtis parodė, kad tai atnešė tik dar daugiau vaidmenų, dar daugiau darbų ir dar daugiau laimės. Baigė serialą filmuoti, taip, apie ką vakar, jis bus? Vakar. Apie ką jis bus? Na, tokia tipinė, netipinė, gyvenimiška istorija. Aš vaidinau pagrindinį vaidmenį, tai yra labai smagu. Pirmas mano pagrindinis vaidmuo seriale. Negaliu daug išplėsti detalių, bet tiesiog pasakysiu apie gyvenimą ir mirtį ir tokios dramatiškus atsitikimus, kurie atsitinka gyvenime. Ir štai, klausė ponia Ingrida, o apie aktorystę, kai yra personažas, kažkoks vaidinamas, ar kai taip jau susigyveni, kažką tu panaudoji perteikį ir savo gyvenime? Ne. Ar personažas yra personažas? Personažas, esmė tokia, kad mano nuomonė, kad mes visi turim absoliučiai visas įmanomas savybės ir aktorystė yra tas dalykas, kai tu žinai amatą, žinai profesiją, tu žinai kaip ištraukti atitinkamas savybės ir panaudoti jas kontekste, aplinkybėse, kuriant tą personažą. Tai ką panaudoti gyvenime? Na ne, aš gyvenime nevaidinu, aš gyvenime būnu ir šiaip, man atrodo, kažkada net galvojau, kad šiaip jeigu eitų kažkas keliu ir labai mažai, kas mane ir atpažįsta, ir atpažintų, nes personažas yra vieno gyvenime, aš esu Aistė ir viskas. O Aistė esi ir savo tinklalaidėje LRT, tai tiek trumpai populiarioji kultūra, kaip mes ją turim suprasti ir ką gali žiūrovai išgirsti tavo tinklalaidėje. Tai buvo didžiulis džiaugsmas ir laimė, kad aš praėjau tą konkursą atsakingai ir man pasiūlė tiksliau pritarė tą idėją kurti tinklalaidę, kurioje aš esu ir režisierė, ir rašytoja, ir kalbintoja, ir tarp be galo įdomu. Ir mes kalbam apie populiariją kultūrą kitaip. Iš jaunosios kartos pozicijos kalbam apie sudėtingus dalykus paprastai, o apie populiariosios kultūros elementus, kurie dažnai būna nuvertinami ar neįvertinami, mes išanalizuojam juos ir tikrai yra labai įdomu ir labai labai kviečiu pasiklausyti. Visas tinklalaidės galite rasti LRT radiotekoje jums patogiu metu. Labai geras. Sakinys, bet ten ir psichoterapeutus kalbini, taip? Būna ir to, buvo, nes man atrodo, kad psichinė sveikata, psichologinė sveikata yra, žinoma, apie tai pradėjo daugiau žmonės kalbėti pandemijos laikotarpį, bet tai buvo aktualu ir iki to, ir dabar, ir bus aktualu ir ateityje, ir daug labiau, ir labiau. Taip, ir dabar, kadangi mes turime tokią tradicinę skiltį rekomendacijų, kokį nors,
tikrai filmą, ne muziką, ne knygą, bet filmą, kokį rekomenduotum? Tai aš galvoju, kad iš tikrųjų aš pasinaudosiu proga ir pakviesiu visus, nes tų filmų, kuriuos galėčiau rekomenduoti, yra be galo daug, bet aš manau, kad yra žmonės, kurie surinko tie dešimtuką gerų filmų, senų klasikos filmų, kuriuos galima dabar pasižiūrėti dideliame ekrane, tai aš tiesiog kviečiu atsidaryti kino po žvaigždėmis programą ir išsirinkti filmus. Aš patiesiu į Kasablanką, nors jau mačiau ir žiūrėčiau tūkstantį kartų La Dolce Vita saldus gyvenimas, žiūrėčiau tūkstantį kartų ten kažkas vyksta fone. Tu gal dulkina kilimą? Ar turbūt, kažia? Bet šiaip tai tvarkymosi metas. Kinas taip, po žvaigždėmis, taip? Taip, kviečiu, nes tikrai programa yra fantastiška ir kiekvieną filmą rekomenduoju. Taip, tokia Aistės rekomendacija, o ką mums rekomenduoja atlikėja Rūta Lūp. Pasižiūrėkime. Pagrindinis atlikėjos Rūtos Lūp darbas ir laisvalaikiu dažniausiai būtent ji ir supa. Kai kurios dainos padeda atsipalaiduoti po darbo, bet svarbu rasti ir laiko knygoms, nors kelias minutes per dieną, sako atlikėja. Pirmiausia, galbūt pradėsiu nuo knygos, kuri turbūt buvo paauglystės, kažkokia knyga mane inspiravusi ir draugės pasiūlyta, iš tikrųjų, Brautigan knyga Arbūzų cukruje. Tai šita knyga apskritai...